Martynas Kavaliauskas, žmogus be skandalų. Tai Blaško vėjai. Šita daina yra nuo pradžios iki galo, būtent mano paties parašyta. Muzika, tekstas, visi instrumentai. Į X Faktorių tave užrašė, tuo metu būsima tavo žmona Rusnė. Aš sužinojau, kaip buvo tai padaryta, bet jinai taip elgėsi ir iki dabar. Iš labai toli priejo kompozitorius Liutauras Janušaitis ir sako, žinai, aš vat būtent atpažinau tave iš šitos bangelės. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki, Delfi žiūrovai. Kaip ir kiekvieną pirmadienį, vakarai su jumis laida Mano pramogos veidai. Sveikiname su jumis ne iš kur kitur, o kaip visada, iš Avia Solutions Group Arenos ir čia specialiai mums įrengtos studijos. Šiandieną pas mus svečiuose atlikėjas ir šiaip labai gabus vyriškis, ponai ir ponios, Martynas Kavaliauskas. Labas, Martynai. Labai, malonu. Malonu. Martynai, aš iš karto prie reikalų. Pradėkime nuo tavo karščiausių naujienų, ar ne, tai su daina Blaško vėjai pradedi naują savo karjeros etapą. Apie ką ši daina ir kodėl tai naujas etapas? Naujas etapas tai vien dėl to, kad iš tikrųjų mes praeitais metais, kai tik tai prasidėjo iš tikrųjų tokie nelabai geri metai, nusprendėme iš tikrųjų pradėti tokį kūrybinį procesą. Iki tol jisai irgi buvo bandomas, vystomas įvairiais pobūdžiais, bet dažniausiai nesėkmingai tiesiog. Ir nusprendžiau, mes kartu su žmona nusprendėm, kad iš tikrųjų ko gero reikia viską pradėti daryti pačiam. Ir įsigijome visą techniką, aparatūrą, reikalingą būtent įrašams. Tu kalbėjai apie produsavimą? Negi, taip, ir tiesiog pradėjom daryti tai tiesiog patys. Tai visi praeiti metai iš tikrųjų buvo vien tik tai tokios kūrybos ir būtent šiais jau metais mes pradėjom realizuoti tai, ką praeitais metais brandinom. Tai vat mūsų pirmasis toksai kaip ir darbas. Būtent šita daina ir nuo jos mes startuojame apskritai ir stengsimės dabar bent jau kiekvieną mėnesį pristatyti po naują dainą. Taip. Gerai, tai žiūrėk, įsigyti aparatūrą yra viskas liuks, sveikinu, šaunuolis, bet taigi dar reikia mokėti ir elgti su jie, ar ne? Tai... Taip, aš iš tikrųjų nežinau, ar žino žmonės ar ne, bet... Sužinos. Sužinos. Tai baigiau tokius mokslus būtent produsavimo. Jie buvo Lietuvoje ir Anglijos yra universitetas toksai kaip dviejų šalių. Mhm. Tai iš tikrųjų skyriau tam 4 metus ir nebuvo iš tikrųjų tam laiko, nes buvo daug koncertų ir aš manau, kad apskritai kūrybai reikia labai daug laiko, kadangi esu pakankamai smulkmeniškas tokiose srityse ir noriu atsiduoti visuomet darbo 100%, tai tam reikėjo tinkamos tokios progos. Ir, kad ir kaip skambėtų baisiai, bet ta proga pasitaikė būtent praeitais metais ir nuo to viskas ir prasidėjo. Tai vat, galėjau realizuoti tai, iš tikrųjų, prie, ką mokiausi, ką dirbau ir tai tapo būtent šiais metais vaisiais kūnų. Tai Blaško vėjai yra tavo pilnai suprodiusuota daina pirmoji? Iš tikrųjų, tai... Kaip pasakyti, iš tikrųjų procesas vykdavo įvairiais etapais. Anksčiau mes buvome irgi išleidę tam tikrų, tokių kaip singlų, tokių dainų, bet jos manęs dažniausiai netenkindavo pilnai. Tai būtent taip, šita daina yra nuo pradžios iki galo, būtent mano paties parašyta. Muzika, tekstas, visi instrumentai ir viskas yra mano paties sukurta ir padaryta. Tai bent jau mane patį tas procesas iš tikrųjų ir pats rezultatas pakankamai tenkina ir manau, kad aš pagaliau suradau būdą, kaip tai galima pradėti daryti ir kaip tai galima vėliau tęsti. Tai vat, tokie buvo atradimo metai irgi man pačiam. Klausykis, bet daina tai gimė prieš 3 metus, ar ne, ir vis įvairiais variantais ją bandėte įrašyti, taip, ar ne, pasileisti? Iš tikrųjų, tai mes bandėme net ir įrašyti visą šią dainą su orkestru, su dideliu, bandėme ir su mažu, bandėme įvairiose studijose, buvom atidavę kompozitoriams įvairiems. Ir aš kažkaip visuomet nuo pat pradžių turėjau galvoje ir savo kažkur mintyse, kaip jinai turi skambėti. Ir dažniausiai tas rezultatas, kaip ir minėjau, jisai nebūdavo tas, apie kurį aš visą laiką galvojau.
Ir mes tiesiog tos dainos, būtent per tuos, galbūt net ne 3 metai, galbūt net 5, aš sakyčiau, galėtų būti. Ir jinai turėjo labai įvairių formų. Jinai, tekstas buvo keičiamas, melodija buvo taip pat keičiama, bandoma kažkaip na, įvairiais būdais, įvairiom formom būtent pasiekti tą rezultatą, bet jisai iš tikrųjų taip ir niekad nepasiekė mano galvoje to sukurto kažkokio tokio skambesio. Ir vat, tik tai praeitais metais mes prie jo priartėjom ir galų galiausiai jį įgyvendinom. Tai tu toks smulkmeniškas, ar ne, kaip minėjai? Siaubingai. O gali pavadinti save perfekcionistu? Aš manau, kad... Manau, kad žmonės apskritai dirbantis darbą na, stengiasi būti kiek įmanoma prie tos tam tikros ribos, kad na, pasiekti tam tikrą lygį. Tai aš na, stengiuosi visuomet taip irgi daryti. Ar nemanai, kad tas toks preciziškumas, na, ypač kūryboje, nu, jis gal šiek tiek net kiša koja, juk tu galėjai jau... Studina... Aš manau, kad siaubingai kiša. Nes... kam taip elgėsi? Siaubingai, nes tai aš labai dėkoju iš tikrųjų savo žmonai, kuri jau sakė, kad gal jau... Nes jeigu dar ne, tai galbūt dar 5 metai. Tai jeigu ne, tai gal ir nebereikia to. tai būtent. Tai aš manau, kad taip, kad vėliau mes irgi kalbėjomės ir su kitais prodiuseriais, jog klausytojas klauso visai kitaip negu kūrėjas, nes kiekviena detalė, turbūt čia reikia pakeisti tą detalę. Tokia. Tai, kurie tik tai tau svarbi. Kurie tik tai man iš tikrųjų yra svarbi. Tai, ir tas procesas taip jisai gali tęstis na, labai ilgai ir kartais turbūt jau reikia pasakyti, kad čia yra pabaiga ir čia yra taškas ir jinai na, tokia ir yra. Nors iš tikrųjų apie tą dainą, kuri yra pirmoji, aš manau, kad aš galvosiu dar daugybę metų, kaip aš galėjau ją pakeisti, kaip jinai dar galėtų skambėti. Jo, ir dabar dar rastum, ar ne, vietų, kurias keistum. Iš tikrųjų, tai taip. Ir manau, kad turbūt kiekvienam... Na, tai žiūrėk, tai naujam albumui tu gali pasidaryti tokią su šitą dainą ir su 20 skirtingų variantų. Būtent. Manau, kad apskritai, ko gero, kiekvienam kūrėjui, darant kažkokį kūrybinį darbą, kūrybinį procesą, jisai, na, manau, kad tu visuomet matai labiau klaidas negu gerus dalykus. Tai, bet čia galbūt jau mano yra problema. Ponas Martynai, tai jūs ar kūrėjas, ar atlikėjas? Šiais metais aš jau tapau kaip ir kūrėjų, galima taip pasakyti. Na, apskritai galbūt procesas mūsų kaip ir kūrybinis visuomet buvo, bet šiek tiek galbūt kitokios formos. Ir šiais metais mes pabandėme būtent šią formą. Tai aš manau, kad mums na, tai naujas etapas, nauja pradžia ir mes dėl to esam visai patenkinti ir laimingi ir kartu. O kur geriau jautiesi? Scenoje, kaip atlikėjas ar vis dėlto prie technikos kuriant? Na, šis procesas iš tikrųjų buvo labai įdomus vakarą. Man buvo labai gera iš tikrųjų gimtadienio dovana. Mes nuvykome į studiją ir tiesiog tas procesas jisai įvyko labai greitai ir manau, kad mums visai neblogai pavyko su antraja daina ir šiek tiek pakeitėme galbūt strategiją, nes na, viską padarėme iš tikrųjų per vieną dieną. Aišku, visas tas procesas kūrybinis vyko prieš tai, bet įrašai truko iš tikrųjų pakankamai trumpai ir rezultatas iš tikrųjų yra pakankamai tenkinantis mane. tai yra geras ženklas. Tobulėjai greitai, sakyčiau, nuo 5 metų taip, vienas, du, trys ir greitai. Iki vienos dienos. Jo. Girdėjau, kad būtent šitos dienos ar ne blaško vėjai vaizdo klipui tam tikrus sprendimus priėmėte kartu su žmona Rusne, ar ne? Taip. Na, su Rusne jūs tikrai ir šeimoje, ir darbuose. Kiek prie šito projekto dirbant yra Rusnės indėlio ir kiek apskritai tavo kaip atlikėjo karjeroje Rusne nulėmė ir padeda? Aš manau, kad labai daug, kadangi tai yra mūsų, aš nevadinčiau, kad tai yra mano vieno projektas. Tai yra mūsų gyvenimo projektas, kurį mes pradėjom dar na, labai seniai, iš tikrųjų, nuo mokyklos, galbūt net laikų kalbant. Ir sakyčiau, kad na, jį kūrybinėme procese yra kartais mano geresnės ausys, akys. Tai ir apskritai manau, kad labai svarbu surasti kūryboje, kaip ir gyvenime. Žmogų, kuris jaustų ir matytų dalykus panašiai kaip tu pats. Tai iš tikrųjų man pakankamai pasisekė ir manau, kad būtent tai yra mūsų toksai kaip ir na, sėkmės
sėkmės dalykas, dėl ko mums pavyksta padaryti kažką, sukurti kažką, nes mes turbūt būtent dėl to, kad jaučiame ir matome tuos dalykus panašiai. Atskleidai, kad naujas albumas jau pakeliui, ne? Tai ar yra konkreti data? Aš kaip ir minėjau, mes galvojame, kad šiais metais norėsime leisti dainas, na, bent jau kas mėnesį pristatyti po naują kūrinį. Ir, na, jeigu skaičiuojant kas mėnesį, tai iki pabaigos turbūt šių metų mes turėsim nemažai pristatę dainų. Tai va. Tai 22, žodžiu. 42. Na, jau su tavimi, tai kur čia labai nuskubėsi, žinai. O kur čia lėkti? Spėsim, viskam savas laikas. Per 5 metus 400 pasirodymų. Daug tai ar mažai? Per 5 metus, aš sakyčiau, gal daugiau šiek tiek. Netgi daugiau, ar ne? Nu, kažkaip mes taip skaičiavome. Iš tikrųjų, mes buvom kažkada skaičiavę, kad 2019 metais, man atrodo, mes turėjome apie 200 koncertų. Netgi tai buvo, ko gero, vieni sėkmingiausių tokių metų ir paskui viskas pasibaigė. Bet žinai, kiekis kiekio, ar ne, bet, nu, turbūt, tu kaip atlikėjas, ar ne, nu, ir kaip pats savo renginių organizatorius, nes mes atsušnekėjome, kad jūs viską darote nuo iki žai. Patys, tai tas kokybės klausimas ir salių užpildymas. Esi patenkintas, tai kokį kiekį žmonių matai savo koncertuose? Na, iš tikrųjų, mes būtent 2019 metais padarėme savo didžiausią koncertą ir buvo netgi, jeigu aš neklystu, man atrodo, jog 2000 žmonių. Tai yra mūsų, ko gero, didžiausias pasiekimas ir buvom tikrai patenkinti ir laimingi. Apskritai mes kiekvienais metais gruodžio mėnesį darydavome tokius didelius koncertus ir važiuodavom labai daug Lietuvos. Būtent 2019 metais netgi 8 kartus buvome Mažeikiuose. Tiesiog buvo tokie metai. Tai, žodžiu, miestas, kur daugiausiai tavo fanų kaip ir aiškus, ar ne? Labai dėl to malonu. Būsimas Mažeikių miesto rajono meras. Tai va, tai iš tikrųjų, aplankome mes kiekvienais metais tikrai nemažai miestų ir didelių, ir mažų, ir ta publika, na, jinai visur tikrai labai yra, na, maloniai ir šiltai priema, ir žmonių tikrai yra nemažai, ir aš dėl to, na, kaip ir džiaugiuosi, ir tas yra tikrai smagu. O kaip pandemija pakoregavo tavo ritmą gyvenimo? Mes kalbėjom, kad apskritai matėme, kad kitų žmonių dienotvarkė ritmą tai pakoregavo labai smarkiai, kalbant apie santykius apskritai, gyvenant šeimoje. Mūsų atveju iš tikrųjų didelių kažkokių tokių pasikeitimų, bent jau mūsų rutinoje, tiek kiek mes būnam kartu, tiek kiek mes praleidžiam laiko kartu, tai iš tikrųjų nebuvom, nes mes esam taip įpratę būti. Tai dėl to tokių įvykių neįvyko, bet kalbant iš kitos pusės, tai žinoma, koncertai ir visa kita, tai nebuvo labai geri metai. Bet, kaip ir sakau, tai davė mums naujų procesų, kalbant apie kūrybą, tai aš manau, kad kalbant, jeigu tam laike, kai mes gyvenam, koks buvo tempas ir kaip viskas vyko, tai iš tikrųjų buvo pakankamai nežmoniškas tempas. Ir vat, mane dar vakar sveikino ir sakė, kad galbūt ir gerai, jog, na, kad šiek tiek sustojai. Nes kartais būdavo, kad tikrai reikėdavo mane vežti jau namo, o aš jau sėdėdavau šalia. Tai nu, tikrai buvo toksai labai, dabar kaip prisimenint, tiesiog nerealus etapas. Ir labai norėčiau, kad jis grįžtų. Greičiau baigtųsi šitą taklą ir grįžtų į gyvenimą. Taip. Ar teko skaičiuoti, kiek karantino pandemijos laikotarpiu gimė naujų dainų tavo? Nu, bent jau kiek pavyko parašyti arba sukurti, kas dar neišvydėt nuo šitos. Galiu dabar paskaičiuoti. Skaičiuok, laiko turim. Ne, o iš tikrųjų aš manau, kad apie, na, apie 10 tikrai turėtų būti. Tai ir apskritai jos yra pakankamai skirtingos tiek skambesių, tiek emocinių tokių lygių. Ir, tarkime, pirmoji daina ir antroji daina, aš manau, kad jos yra, na, gal nedrastiškai ar kardinaliai skirtingos, bet,
bet jų emocinis lygis ir tema yra visiškai kitokios. Ir manau, kad apskritai mes ko gero bandysime būti ne vienodi, o skirtingi. Ir pristatyti įvairių tokių kaip ir galbūt ir stilių ir tokių vat, dainų. Grįžtant prie rutinos ar ne ir to laikotarpio karantine, kad neprarasti tos formos, žinai, sceninės, tų įgūdžių, nebūdavo, kad namuose rusniai koncertą surengdavai? Apsišlifuoji, žinai. Iš tikrųjų, tai... Aš tikiu, kad atlikėjus stogas, rauno stogą, nu, ta prasme, natūraliai. Taip, ir aš iš tikrųjų, tai gerai, kad sakau, vat, tas būtent kūrybinis procesas buvo, nes aš kartais praleisdavau būtent studijoje, net paskui pasižiūrėjus, kiek tai yra laiko, tai kartais tai būdavo net 16 valandų, pavyzdžiui, ir būdavo tiesiog ieškojimas ten kažkokios ar vienos eilutės, ar kažkokio vieno momento, kuris turi suskambėti. Tai aš galiu pasakyti, kad galbūt net ir nesu tiek daug dainavęs, negu prieš tai. Nes, kaip ir sakau, tikrai kartais praleisdavau nežmonišką laiką, būtent tam, kad surasti skambesį, surasti kažkokią vat, tą melodiją, kuri būtų patraukli ir kažkokia skambi. Tai taip. Kokios muzikos pats klausaisi? Na, tarkim, važiuodamas automobiliu. Čia vat, važiuodamas pas jūs, aš klausiausi, iš tikrųjų, man patinka ir aš klausiausi James Bay muzikos. Šiuo metu man patinka pats skambesys irgi, kaip skamba Harry Styles, iš tikrųjų, pakankamai man irgi toksai, galbūt naujas, šviežias kažkoksai toksai vat, garsas ir skambesys. O tavo klausimo muzika ir stilius, arba netgi atlikėjai, labai dažnai keičiasi, ar vis dėlto ta linija kažkokia tai stilistikos ir žanro išlieka visą laiką ta pati? Manau, kad pakankamai galbūt ta pati. Sakyčiau, kad ta pati. Trumpai atsakysiu. Gerai, kokiais Lietuvos atlikėjais tu pats žaviesi? Be savęs. Iš tikrųjų, tai manau, kad Beisau ir Einius yra tikrai labai labai įdomi ir labai netgi tokia gera grupė, aš sakyčiau, Lietuvoje. Jų muzika tikrai skamba ir pats sceninis įvaizdis ir apskritai tai, kas vyksta jų koncertuose, yra tikrai man toksai vienas įspūdingiausių, galbūt galėčiau irgi taip sakyti. Dalyvavai daugybėje... Ir žinoma, Gabrielius Vagelis. Negaliu nepaminėti, nes jis yra mūsų šeimos toksai kaip ir, favoritas. Gerai. Jokia šventė neapsieina be jo. Be jo gyvai ar be jo įrašų? Labai norėtume ir gyvai, bet sąlygos neleidžia, tai tik tai su jo įrašais. Gerai. Dalyvavai daugybėje įvairių televizijos projektų, ar ne? Ar gyvenime labai lengvai ir dažnai pasakai taip naujiems iššūkiams? Taip, esu dalyvavęs tikrai nemažai projektų. Ir galvoju, bandyti skaičiuot, man atrodo. Pradėjau galvoti. Ir... Iš tikrųjų, kad tuo metu taip mes viskam, ko gero, sakėm taip. Nes reikėjo įdirbio į prekės ženklą vadinti? Ne, apskritai aš manau, kad tokios buvo sąlygos. Ir buvo tokie pasiūlymai ir jie vėliau atvedė prie kitų kažkokių projektų ir prie kažko kito. Dabar irgi pasiūlymų būna, bet... Dažnai mes juo atsisakom. Jau pradėjote leisti savo rinktis, ar ne, jau taip jau griežčiau šiek tiek? Negaliu sakyti, kad pasiūlymai yra vienas po kito, bet svarstome juos ir vertinam įvairiai ir pasveriam, ką mes per tą laiką galime padaryti kito ir kuo užsimti apskritai ir ką veikti. Tai čia jau artėjant prie 30 taip būna. Grįžkime prie ištakų, iš kur mes jūs pamatėme ir susipažinome, ar ne, X-faktorius. Ar tiesa, kad į X-faktorių tave užrašė, tuo metu būsima tavo žmona Rusnė? Taip, iš tikrųjų taip. Tu žinojai, kad jį tą daro, ar tau čia buvo staigmena? Aš sužinojau, kai buvo tai padaryta. Tai buvo taip pakankamai, bet jinai taip elgiasi ir iki dabar. Dabar tu mane užrašo kažkur ir tada... Nežinai.
Jau rytoj reikės tau. Martynas Kavaliauskas, žmogus be skandalų. Iš labai toli priejo kompozitorius Liutauras Janušaitis ir sako, žinai, aš vat būtent atpažinau tave iš šitos bangelės. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Tu esi sakęs, kad esi, ir mes gi matom dabar iš mūsų pokalbio, kad esi kuklus, bet esi seno žmogus. Tai kaip suderini šitas dvi priešingybės? Nes nu scenoje kuklumui nėra vietos. Aš nežinau, ar aš scenoje labai kuklus, bet aš galbūt savo darbus ir savo save galbūt vertinu pakankamai savikritiškai ir na, stengiuosi labai blaiviai galbūt į tai žiūrėti. Aš matau tai kaip darbą ir turbūt kaip siekiamybę, na, vis būti geresnių turbūt rezultatų, geresnių kažkokiu, na, kažko visuomet aš stengiuosi savyje siekti ir kiekvienam kaip ir pasirodyme, ar dainoje, ar apskritai kažkokiame projekte, aš pirmiausiai turbūt analizuoju, kas buvo blogai ir tuomet stengiuosi tai pakeisti ir patobulinti. Tai, o nemanai, tai, kad kuklumas lygiai taip pat, kaip ir prieš tai mes ką šnekėjom, ar ne, kad kuklumas nukiša tą koją, nes tu galėtum, būdamas naglas, vadinkim tą žodį, ar ne, naglas, tu galėtum daug greičiau ir daug labiau būti matomas ir žinomas Lietuvoje. Bet gal ne tokiais būdais. Nu, žinai, čia vėlgi tas, kur yra ta riba, žinai, tas kuklumo ar naglumo. Šou pasaulį, turbūt aš vertinu šiek tiek kitaip, negu galbūt, negaliu sakyti kitaip negu kažkas, bet mano pasaulėžiūroje tai yra, na, mano gyvenimas ir aš tai tikrai žiūriu kaip, na, į rimtą procesą, į rimtą darbą ir na, tai stengiuosi tik tai užsitikrinti kažką tik tai savo, ko gero, darbais labiausiai. Skandalai tave apeina ir į šitą vietą. Neskandalingas galbūt. Neskandalingas atlikėjas Lietuvos. Martynas Kavaliauskas, žmogus be skandalų. Pū. Grįžtam prie projektų, ar ne, kuriuose dalyvavai. Kuris projektas tau įsiminė labiausiai ir kodėl? Ar televiziniai, ar apskritai? Vertinkim per televizinius, per tokius didžiuosius projektus. Iš tikrųjų, tai mano vieni, na, tie projektai, kurie man labiausiai įsiminė, tai yra Šok su manim ir Muzikinė kaukė. Jeigu iš televizinių projektų, tai abiejuose projektuose skyriau tikrai labai nemažai laiko, kalbant būtent apie šokių projektą, kuris, na, jau buvo jau pakankamai seniai, galbūt prieš 5 ar kiek čia tų metų dabar, bet... Nu, tiek pat, kiek ir tai dainai, žinai. Kažkas nuo tada viskas ir prasidėjo, bet... Penkmečiais mes Kavaliausko gyvenimą vertinam. Po 5 vėl čia susitiksim. Gerai, pašnekėsim apie antrą dainą. Tai iš tikrųjų, pats procesas buvo man, na, naujas, galima sakyti, nes tai buvo vieni pirmųjų tokių televizinių projektų ir mes apskritai, tarkim, kurdami choreografiją, statydami šokius kartu ir kūrėme, na, tokį vaizdinį, tarkime, ten rinkdavomės tam tikrus apšvietimus, scenografijas ir taip toliau. Ir lygiai taip pat ir su Muzikinės kaukės projektu, kalbant apie tai, na, kiek iš tikrųjų ten aš praleisdavau laiko prieš pasistatęs veidrodį, tarkim, ir su šluota ar be šluotos. Tai aš nežinau, ar dabar iš tikrųjų taip būtų, bet tuo metu aš, na, nėriau į tai labai labai, na, pilnai. Ir kalbant apie kitus projektus, paskui sekė, tarkime, Muzikiniame teatre spektaklis, kuris Džekilas ir Haidas, ir ten man pavyko gauti pagrindinį vaidmenį ir
manau, kad apskritai tas būtent spektaklis atvėrė na, dar platesnę man pačiam auditoriją. Ir tai, ką man ten pavyko įgyvendinti režisierių pagalbą ir pačio na, libreto visą pagalbą, tai manau, kad tais darbais aš džiaugiuosi ir jais didžiuojuosi. Na, žinoma, ir paskui yra Andželikos šokio teatras, kur vėl kažkokiu būdu man pavyko pokalbio metu tiesiog pasikalbėjus su... Net šokti nereikėjo. Su Andželika mes pajautėm vienas kitą, supratome ir jį man patikėjo irgi pagrindinį vaidmenį, kas buvo, na, irgi toksai, manau, ir jai pakankamai galbūt nesaugus momentas, nes aš nebuvau šokęs ar apskritai vaidinęs kažkur kitur ir tikrai tie procesai ir tos patirtys man davė tikrai, manau, kad labai daug ir atvėrė naujus tiesiog tokius kelius. Na, žiūrėk, šokį teatre. Laimėjai šokių projektą Šok su manimi. Kada tavo gyvenime atsirado šokiai ir kaip jie atsirado? Jie atsirado būtent tik tai nuo Šok su manimi projekto. Taip, tai mes tikrai praleisdavom ten labai, labai daug laiko. Tikrai daug. O jeigu reikėtų pasirinkti, kas laimėtų šokį ar muziką? Manau, kad šokį. Juokauju, muziką. Būtų vedėjų insultas ištikęs. Na ką, atėjo laikas mūsų antrai pokalbio daliai, tai yra rubrika Fotofonas. Turėsime keletą nuotraukų iš tavo gyvenimo ir apie jas pakalbėsim. Pradėkime. Jėzus, pagalvo, kad čia Deividas Bastys iš pradžių. Čia iš tikrųjų mūsų labai gera draugė, na, gera kolegė, dizainerė Eva Mankus buvo sukūrus, na, sakyčiau, puikia drabužių linija ir mums apskritai... Nors, kad dažaus nereikia tik apačia. Sakau, puiki drabužių linija. ir mums iš tikrųjų padėjo būtent Šok su manimi projekte, visi jos rūbai irgi buvo kuriami. Ir vėliau, na, mes šiek tiek, kaip matėt, bendradarbiavimą. Ar dažnai užsiėmė modeliavimu? Kaip čia teisingai net pasakyti, dabar galvoju. Ne, iš tikrųjų tai nėra iš viso mano dalis gyvenimo. Tikrai. Bet esi turbūt žengęs kokiu nors podiumu, kokiam nors dideliam linko aš ir traukiau. Kaip galima atsisakyti Juozui. Tai taip, iš tikrųjų ir tai buvo labai nebloga patirtis man pačiam ir čia turėčiau padėkoti Sigutei Stonytei, kurie tiesiog užkulsiuose kažkur LRT koridoriuose tiesiog paklausė manęs, ar nebūtų tiesiog įdomu, nes aš taip pagalvojau ir tuomet na, viskas taip ir įvyko, kad galbūt norėtum... Tiesiog... Tu eilinį kartą pagalvojai, eilinį kartą tau taip tiesiog... Aš nepagalvojau, Sigutė Stonytė ir viena pagalvojo, bet na, man buvo labai malonu, kad taip pagalvojo žmogus. Na, ne paslaptis, ar ne, apie tai daug visi kalbėdavo ir projektuose, apie tavo populiarumą ir tą tokį atkreipiantį dėmesį merginų tarpę. Ką rusniai tai? Pavydėjai? Mes visą laiką šį klausimą aš visuomet išgirstu bet kokiam interviu. Ir iš tikrųjų, jis visuomet nežinau, kaip į jį reikia tiksliai atsakyti. Bet, kad neprisidirbtum ir namo galėtum saugiai grįžti. Kad viskas gerai baigtųsi, bet turbūt taip pat kaip ir aš, taip pat kaip ir jinai, mes visuomet į tai ir žiūrėjom, ir žiūrim tik tai kaip į darbo dalį. Į mūsų tiesiog tokį kaip visiškai kaip į darbą. Ir jokių kažkokių ar asmeniškumų, intimumų ar dar kažkokių dalykų mes tiesiog mums net į galvą tai niekada nešauna, kad mes galėtume kažką pagalvoti ar kažkaip paskui diskutuoti apie tai ar kažką mąstyti, nes tai yra mūsų, nu, tiesiog mes taip į tai žiūrime labai turbūt, na, profesionaliai tiesiog, gal taip pasakyti. Tai va. Ar žmonės tave gatvėje dažnai atpažįsta? Dabar su kaukė, iš tikrųjų pastebėjau, kad taip, netgi su kaukė. Galvosit, kad tiesiog, kai anksčiau be kaukės niekas nepažino, bet su kaukė, tai atpažįsta. Taip, aš ir galvoju. Ir jis sako, egi, čia ta muzikinė kaukė. Iš tikrųjų, nes buvome dabar va, neseniai lauke ir sukaukim ir prie manęs iš labai toli priejo kompozitorius Liutauras Janušaitis ir sako, žinai,
aš vat būtent atpažinau tave iš šitos bangelės, žinai. Tai buvo labai įdomu, kad žmonės mane šitaip yra įsidėmėję ir taip atpažįsta. Tai man pačiam buvo įdomu ir smagu. Gerai, keliaukime prie kitos nuotraukos. Va. Mokykla, šimtadienio šventės, būry merginų. Iš tikrųjų, mes visai neseniai pasižiūrėjome, viena mūsų draugė turėjo įrašą mūsų šimtadienio. Jokingai, ne kaip pasižiūrė į save prieš draugą. Aš kiek prisimenu, aš galvojau, kad tai turėtų būti siaubinga, bet mes pasižiūrėjome ir man buvo didžiulė nuostaba, kokie mes buvom drąsūs, kokie mes buvom, na, turbūt tokie jauni ir tokie kupini energijos, kad mane patį net nustebino, kaip viskas iš tikrųjų atrodė ir kaip viskas ten buvo. Tikrai buvo didelė tikrai nuostaba pamatyti. Žinau, kad dainuodavai mokyklos renginiuose, ar ne, ar buvai populiarus mokykloje? Būtent šitų klausimų, kas padainuos, taip. O populiarus buvai mokytojų tarpe, merginų tarpe, ar bičių tarpe, kur sakau? Muzikinių klausimų. Nežinai, jeigu patinki merginoms ir ten mokytojams, tai kitiems bernams mokykloje. Aš manau, kad aš apskritai gyvenime moku pakankamai prisitaikyti įvairiais turbūt dalykais ir apskritai galbūt netgi moku prisitaikyti prie žmogaus, kuris yra, na, tarkime, šalia manęs ar tarkime prie darbo lygiai taip pat klausimais, aš pakankamai, na, taip moku galbūt kartais būti, na, tinkamas įvairiose situacijose. Tai galėjau tikti ir mokytojam, ir merginam, ir vyram, ir vaikam. O tu turėdavai ten tą tokį pliusą, kad jeigu dalyvaudavai mokyklos renginiuose, tau būdavo pilna teisė daug pamokų praleisti, nes repeticijos, naudodavai situą? Deja, bet ne. Keliaukime toliau. Keliaujam. Keliaujam. Kad jau keliaujam, tai keliaujam, ar ne? Kelionės po Europą, po 11. Šitos nuotraukos iš tikrųjų yra užslaptintos. Čia yra nuotrauka iš kelionės po Europą po 11 klasių, po 11 klasės, ar ne? Keliavai į Ispaniją, Italiją, Prancūziją, žodžiu, įdomus laikas buvo tau pačiam. Ir girdėjau, kad Barcelonoje kelionės metu tave bandė apiplėšti. Ne vieną kartą mane bandė toje kelionėje apiplėšti, iš tikrųjų. Apskritai šitą kelionę... Teko ginti cipiliu, ar ne? Taip, nes, na, kadangi dažnai šitoje kelionėje aš nakvodavau tiesiog laukuose. Ir Barcelona, kaip mes žinom, nėra labai, na, toksai, žinoma, kai kurios vietos saugios, o kai kurie užkampiai netokie... Ne, kaip ir pas mus, žinom. Labai panašiai kaip Kaune. Tai būtent buvau susiradęs, na, man atrodė, pakankamai saugią vietą, bet turbūt ten nakvodavau ne vienas aš. Ir būtent jau naktį tiesiog jau buvo tokių pakankamai ir nesmagių įvykių, kai teko tiesiog jau bėgti, nes aš miegojau su viskuom ir su gitarą ir su visais pinigais, kuriuos laikiau saugiausiose vietose, kur tik tai įmanoma, bet. Bet taip, buvo ir tokių nuotykių. O kas ten su to įvykiu su peiliu, kai teko gintis peiliu? Čia tiesiog einant, iš tikrųjų jau buvo gatve, buvo vakaras ir vaikinas, na, ten visi tokioje euforijoje, labai linksma visiems ir jis ten lygtais šoko, lygtais kažką veikia gatvėje ir tiesiog jau jaučiu, kad jau ieško visose kišenėse. Ir, na, tada ten toksai mini konfliktas ir jisai, na, tada jau išsitraukė tam tikrai įrankį ir sako jau arba taip, arba taip. Na, teko nieko neatiduoti ir bėgti. Bet kalbant apskritai, labai geri prisiminimai iš tos kelionės, nes aš nežinau, ar aš savo vaiką iš tikrųjų išleisčiau tokių metų į visiškai vieną, po Europą, ir nes šitą kelionę truko mano virš mėnesio ir aš nusipirkau tiesiog gitarą iš tėvų pinigų, kurie buvo skirti šitai kelionei ir stengdavausi užsidirbti būtent grodamas tiesiog kelionės metu įvairiuose miestuose, bet tai, ką aš ten veikiau, kur buvau ir kaip iš tikrųjų, na, tokios ir situacijos ir pakankamai, na, nesaugios ir taip toliau, tai aš nežinau, ar aš dabar... Ar dabar tu tą pakartotum? Vienas? Keliautum vienas?
turbūt, kad pakartočiau, bet kitam nežinau, ar leiščiau, nes tikrai, bet kalbant apskritai apie šitą kelionę, nežinau, kaip man taip sekėsi, bet mane apnakvindindavo tiesiog gatvėje sutikti žmonės. Aš nežinau, kaip jie taip tokį priimdavo sprendimą ir pasirinkdavo, bet tarkime, aš Milane gyvenau pas šeimą tiesiog savaitę. Paskui Venecijoje tiesiog mane apnakvindino irgi jaunų žmonių pora, kur aš Venecijoje gyventi yra pakankamai prabangu ir brangoka, bet lygiai taip pat aš gyvenau pas juos, lygiai taip pat vėliau Madride mane apgyvendino irgi žmonės tiesiog pas save, bet mes neturėjom iki tol jokio santykio su jais, bet aš nežinau, ar grojimas gatvėje, jie, paskui mes užmėgdavom tokius kaip kontaktus pasikalbėti, arba kadangi aš buvau pakankamai jaunas ir jiems atrodė, kad tai yra siaubinga, ką aš darau. Arba kad tu nieko blogo jiems nepadarysi. Arba kad aš nieko blogo nepadarysiu. Ir tai reikia apsaugoti. Ir mane reikia turbūt šiek tiek pasaugoti nuo pasaulio ir jie priimdavo pas save ir tikrai ir kalbant apie maistą ir apie, kiek jie skirdavo, tokio dalyko kaip, paprastas dalykas kaip pinigai, bet nepažįstamam žmogui iš kažkur keliaujančiam priimti jį, gyventi, būtent kalbant apie Milaną, tai aš ten tikrai praleidau labai daug laiko ir netgi jau tame momente aš nebeturėjau pinigų ir ta šeima, pas kurią aš gyvenau, nupirko man net bilietus į Lietuvą. Gerai, mes dar turim nuotraukų, dar turim. Dar. Tikiuosi, šitą irgi buvo užslaptinta, tai mes irgi ištraukėm. Šitą graži nuotrauką. Iš tikrųjų, mano čia žmonos brolio sesės padaryta nuotrauką, sakė, jog tiesiog padarė atsitiktinai. Čia ne fotografo nuotrauką, bet man jį tikrai graži. Su Rus nesate jau nuo mokyklos laikų, ar ne? Na, ganėtinai retas atvejis. Tai kaip susipažinote? Ir viskas taip dėliojasi, taip viskas teisingai, meiliai ir laimingai nuo pat mokyklos, ar visgi ten tokių buvo perturbacijų? Manau, kad kaip ir pas kiekvienas. Nemanai, tu žinai. aš žinau, kaip buvo. tai mes susipažinom. Iš tikrųjų, tai mes net vėliau atsiekėme, jog mokėmės netgi toje pačioje pradinėje mokykloje. Ir aš kiek prisimenu, aš nežinau, ar tai yra mano fantazijos ar ne, bet aš prisimenu dabartinę savo žmoną, būnant tuo vat, mažu vaiku. Ir aš prisimenu ją kaip nežmoniškai turinčią daug energijos. Tokio vaiko aš tiesiog, kadangi aš pats esu pakankamai ramus ir netoks ekspresyvus kaip ji, tai man tai atrodė kažkas neįtikėtino ir kažkas fantastiško, kaip toksai žmogus gali iš viso egzistuoti. taip va. Tai iš tikrųjų mes galime sakyti, kad mūsų jau toks kelias netgi galbūt prasidėjo nuo pradinės mokyklos. Ar tiesa, kad vestuvių šventė užsitęsė 4 dienėles pas jūs? Mes jau kaip švenčiam, taip švenčiam. Jau kai švenčiat, tai švenčiat taip. Tikrai taip. Apskritai šeima būtent. Žmonos yra labai linksmų tokių nuotykių ir plaučių apskritai. Niekas negalėjo išvyti, ar ne? Mėgsta švesti ir tikrai ten būna labai linksmos šventės. Tai sakyčiau, kad buvo labai smagios mūsų 4 dienos. Antra diena buvo ypatingai smagi, nes nes ties trečiau pradeda visi pavargti. Nes kažkas panašaus, bet antroji diena mes iš tikrųjų buvom užsisakę tokį kaip ir limuziną, kur turėjome važiuoti į Palangą, bet mes jo laukiame ir aš jau skambinau ir jisai sako, aš jau čia pat ir galų galiausiai nebekėlė telefono ir tada mūsų visas antros dienos planas žlunga. Na ir tada mes skambinom per viską, kas yra įmanoma ir suradome tokį vadinamą limo busą, autobusą. Tas žmogus sako, aš šiuo metu esu pirty, bet galiu atvažiuoti. tai jis tiesiai iš pirties paėmė mus ir manau, kad tai buvo dar geresnis sprendimas, nes ten tam visam autobuse labai linksmai prabuom ir mano Dvi paras praleidom, o iš tikrųjų tai mano žmonos tėvai ir šeima šventė sodyboje jau tą antrąją dieną
persirengę įvairiais kostiumais, na, sakau, tai yra tikrai linksma šeima. Ir jie nežinojo, kad mes atvažiuojame ir mes... Nes juk vis tiek vestuvės reikia švęsti antrą dieną jau be jaunavedžių, taip, žinai. Taip, na, čia tokia kaip tradicija tokia, čia lietuviška. Tai jie iš tikrųjų nežinojo, kad mes atvyksime, o sodyba yra pakankamai tokiam kaip miškuose. Tai tas vaizdas, kaip mes atvažiuojame dideliu garsu žvirkeliu su autobusu, tuo visu, ir jie yra persirengę sutanomis įvairiais perukais, ir mes tada esame su Rusne užlipę ant autobuso stogo, ir įvažiuojame į tą kiemą, na, tas tokia emocija dabar prisiminus tikrai yra labai smagi. Tai smagiai pabaigim, ar ne? Taip. Tai... Su nuotrauka ar be nuotraukos smagiausius kažkokie? Ne, nieko nebetrauksim, jau dabar galėsi pavaiduoti, nebebijoti, kas dar tavęs laukia. Didžiulis dėkui tau, užskirtą laiką mums ir Delfi žiūrovams be abejo, tikiuosi jums patiko, smagiai mes paplėpėjom, smagiai pasišnekėjom. Ačiū bičiuliams on stage už šį LED ekraną, kurį mes tikrai puikiai išnaudojame. Ir Martinai, ką didžiausios sėkmės kūryboje. Tai labai smagu. Lauksime naujų dainų, naujo albumo. Mokyklos kūrybinės vaikams, žodžiu. Susitikime čia po 10, po 5 metų ir pakalbėkim, kaip mums sekasi judėti tikslų link. Ačiū labai, ačiū, kad pakvietė tikrai. Oi, visai prašom. Tai ačiū dar kartą visiems, kad žiūrėjote. Laida mano pramogos veidai kiekvieną pirmadienį per Delfi TV. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.